Pasaulis sudarytas iš blokų. Kažkur girdėta, tiesa, Ace of Spades tai žaidimas, kurio pasaulis lygiai toks pat, kaip pastaruosius metus linksniuojama Minecraft. Jei esate žaidę Minecraft, suprasite, apie ką kalbu ir atsidusite su nostalgija. Tačiau visų pirma, Ace of Spades yra šaudyklė, kiek kitokia, nei mes įpratę žaisti, tačiau ne ką mažiau smagi. Pirmosios minutės su Ace of Spades arba atneš didelį kiekį džiaugsmo arba labai nuvils, o nuo to priklausys ir tolesnis jūsų požiūris į šį žaidimą. Čia nerasite jokių pamokėlių, kaip ką daryti. Jūs išmes žemėlapyje ir kaip mokate, taip kariaujate. Žaidėjai labiau susipažinę su komandinėmis šaudyklėmis, tokiomis kaip Team Fortress ar Battlefield Heroes, ilgai nedvėjoja šoks į mėsmalę tobulinti savo įgūdžių žaidime. Tačiau tie, kurie tokią šaudyklę įsijungs pirmą kartą, numirę eilinį syk žaidimą pasiūs velniop. Kaip ir daugelėje komandinių šaudyklių mums teks pasirinkti savo klasę, kurių yra 4. Commander – tai eilinio kario atitikmuo. Ginkluota kulkosvaidžių, pistoletų ir šiupelių ši klasė taps mėgstamiausių tų, kurie tingi ilgai atskintis ir neria į mūšio lauką. Marksme, ginkluotas minomis ir snaiperio ginklų yra nepakeičiamas, kai reikia pašalinti tolimus taikinius. Taip pat sutiksime ir kai ką, ko neturi joks kitas žaidimas. Rocketeer – jetpackus apsirėdęs vyriškis, gebantis per mūšio lauką skrieti tiesioginę tą žodžio prasme. Ganėtinai įdomus sprendimas, turint omenyje tai, kad vienas iš populiariausių žemėlapių yra Capture the Flag. Pačiumpi priešininkų vėliavą ir nuskrendi, palikdamas oponentus baltais veidais stebėti, kaip pelnai savo komandai tašką. Nelabai koks balansas. Tačiau tai ne viskas. Dar viena įdomi klasė tai Miner. Nors realiai visos klasės gali kažkaip keisti žemėlapį, Miner prie to prisideda daugiausiai. Priešininkai įsitvirtinę, o visus jūsų komandos raketininkus be gailesčio piškino snaiperiai? Pasiimkime Miner ir vos per kelias sekundės sunaikinkime visus įtvirtinimus bombomis arba tiesiog prasikaskime po priešininkų bazę ir užklupkime visus netikėtai. Skamba smagiai? Man skambėjo taip pat, tačiau realybėje tai nelabai veikia. Nors Ace of Spades žaidimas savo blokais bando sujungti įtvirtinimų statymą ir jų grovimą į vieną smagią visumą, tačiau tarp šių dviejų dalykų tikrai negalima statyti lygybės ženklo. Dabar žaidime egzistuojantis režimai labiau orientuoti į greitą kovą, ko pasikoje statyba Ace of Spades žaidime tampa bevertė. Vienas mačas trunka apie 20 minučių ir per jas, jei abi komandos pilnos sudėties, pastatyti kažką nesugriaunamo yra praktiškai neįmanoma. O jei ir statysi, laiko atlikti pagrindinę užduotį žaidime kaip ir nebelieka. Taigi mes turime pilnai modifikuojamą pasaulį, kurį dėja modifikuojame tik sprogdindami ir karts nuo karto pastatydami barikadą, kuris sprogsta po kelių sekundžių. Žaidimo idėja gera, tačiau išpildyta visiškai nesėkmingai. Kalbant apie žaidimo veikimą, verta paminėti, kad jis dar gana nestabilus. Nežmoniški kompiuteriai keliami reikalavimai, kaladėlių pasaulio atvaizduoti, nesutelpa galvoje. Minecraft, būdamas išvaizdesnis už kolegą, prašo vos pusės tiek resursų, kiek iš jūsų kompiuterio pareikalaus Ace of Spades. Negana didelių reikalavimų, žaidimas dar turi tikrai nemažai klaidų. Jos taisomos, tačiau erzina tokie kvaili dalykai, kad pavyzdžiui, norint išjungti žaidimą, tenka perkrauti kompiuterį. Negražu žaidimą pardavinėti Steam sistemoje, kai jis pilnas tokių grubių klaidų. Garsas – nieko ypatingo. Nesinori pykti, nes vis tik tai indie žaidimas, bet labai gražaus kažko pasakyti irgi nėra. Apie Ace of Spades įmanoma postringauti daug, tačiau jis to nelabai vertas. Žaidimas kiekvienam asmeniui vis kitoks. Vieniems suteiks begalybę džiaugsmo, kiti įsijungia pašaudys valandėlę ir užmirš visam laikui. Turite kompaniją draugų, kurie nori smagiai praleisti porą valandėlių krizendami TeamSpeak'e? Pirkit, tačiau be to Ace of Spades daugiau nieko ir nepasiūlo.